Sveiki bičiuliai, šį kartą esu prie Nemuno, na, sąlyginai prie Nemuno, artėjai tiksliau prie jo. Tai va, tai ir šį savaitgalį bandysiu su spiningu, na, žvejoti viską, kas jame nori valgyti. Tai va, nežinau kaip seksis, bet diena apsiniaukusi, drėgna. Nivėjėlio. Nu, žiauriai faina. Ir dabar randuosiu tokiam miške, kur net nemenkiausia garsą nesigirdi. Šakės. Nu, žiauriai faina. Elnio pėdsakai. Bebro pridrožta.
kamuoliukų, bet ant tiek smulkių. Šis neturėjo ką valgyti. Geras. Reikia gal švitrėlis įsijungti, kad mirksėtų, kad matytų mane žuvis. Dabar absoliučiai, nė viena kaip gyva. Tai va. Ir kuprinę ant viršaus užsimečiau, nes blema šalta. Su kuprinė biškis sunkiau čia per tos stačius krantus kabarotis, tai bent jau sušyli. Geras. Smūgis buvo. Arba užsikabino už kažkur. Aišku, užsikabino. Užsikabino. Ant iššūkio kažkokį šūdą pilna. Jo. Na, už akmens tikriausiai, nes toks kažkoks žvyras. Jau galvojau, kalė kažkas. Jau optimistas, nu. Nu, ten kažkokie kliuviniai, kaip medžiai liktais. Ir va čia at, sukuriuoja vanduo ir gylio labai daug. Tas daug, ką žinau, 2 metrai. Na, gal čia kas ir bus. Reik pabandyti užšveist blizgę.
šiandien žvejybą baigsiu, nes jau temsta ir dar reikia susirasti vietą stovyklai. Tai va, kas čia dar, vieną kibimą išbandžiau, blizgės, keletas sukriukių, gumą vieną, ant kurios tikrai turėjo eiti, bet kažko nepaėjo. Tai va, tokios tokelės. Ir ką, ežiukas rūkė, vien žodžiu pasvedino. Vienam krantė kažkas kalba, bet nesimato. Viskas paskenė, rūkė. Žiūrėkit. Geras. Tai va, šitas video taip tikriausiai ir pasivadins. Ežiukas rūkė. Štai čia teka apačioje vienas iš Nemuno intakų. Tokia neįtikėtina griova. Tokia, nežinau, kiek čia, 10-15 metrų gylio. Toks pasakų miškas. Norisi būti ir būti. Vau. Tai vat, šiek tiek bus šitas video ištemptas. Tiem, kas nori pasigrožėti miško. Tai va, šį savaitgalį praėjau porą kilometrų su spiningu. Išbandžiau keletą blizgių, guminukų, nieko nepagavau. Na, būna ir taip. Na, bet svarbiausia, kad tas ryšys su gamta nenutrūktų ir mane atrauktų čia vėl ir vėl ir vėl. Tai tiek šį kartą. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Ėjau tako jau iš miško ir radau vilko pėdsakus. Atstumas tarp pėdų tikrai didelis, matosi, kad buvo bėgta. Ir dar radau stirnų pėdsakų, irgi nagai išskėsti nuo kanopos. Tai irgi tikriausiai skuodė visų greičių. Nu va, šviežiai, iš ryto, prasinešė per mišką, klausimas tik ar papjovė ar ne, geras.